o puro. Ir tank pervar čia. Nu. Ir bet kuom šiaip pridėjo? Jums tiltam statyti ir... Ai, jums pėsonu užvarum tviršos. Mašina kur nors įvežiuosiu, gal vežiuoti. Problema. Tai... Jau, kas ten tokie jūntą atėjo? Ai, ten Pastolė kažkokie? Kursus forkliftams, kada dar pastolių pakelti. Krovinį pirčių forkliftų. Tai tas tankas šita... Karoči, netičiom mergas važinėjos į laisvų bėgį pėsą, ko tai karoči į tų mešką. Tai... Bet nevatsimenu, du ekskavatoriai daro visokius libetkis, buvo išsikveitė, ištraukti palpant, matai. Ei, pas man nutraukus, kurons buvo įkreitis. Iš Amerikos atvažiavo giminai, čia kažkokiai davė su tanku pasivažinėti. Na. Nu, ir prisivažinėjai mergai, ble. Ir to buvo, aš jūs nusipaveikslavęs. Kas su to tranzitu važinėjęs? Katru? Ta pilks. Tas lietuvis anksčiau važinėjo. Darbą. Aš į Finį buvus atvažiavus.